Ieškote ekspertų dantų implantacijai? Bešara – klinika išrankiausiems. Labas antradienis. Sveiki visi, merginos prie vairo žiūrovai. Šiandien mes bandomės įdomų automobilį, kuris bandys laužyti nusistovėjusius stereotipus apie save. Ir mes šiandien turime... Toyota Prius Plug-in Hybridą. Čia kaip trūksta saulytės ir saulytę mes turim čia. Čia. Ir šiaip iš tikrųjų iš pirmo žvilgsnio tikrai stebina, nes jis yra toli gražu nuo to tradicinio taksi priuso. Tai tas labai žavi, nes nusikrato šitos stereotipinės kaukės ir mes šiandien bandysime tai paneigti, kad tai yra visai arba kitoks šiai, automobilis. Arba pritarti galbūt, nepaneigti, pažiūrėsim, kaip jis važiuoja. Paneigti tai, kad jis... Atrodo taip. Jo, iš tikrųjų, vat sakau, žiūrėjau kelias apžiūrus apie šitą automobilį, tai jis buvo sulygintas iš visų superkarų su Lamborghini Huracan, vien dėl savo tokių labai aštrių formyčių ir vat ateik truputėlį. Ateik. Iš langų formos, kad viskas taip labai aštru ir taip sportiška. Taip, bet, trim ketvirčiais visai subtiliai atrodo. Šiaip, iš tikrųjų, gal iš tos savo pusės geriau matysis, jeigu prieini, va taip, tikiuosi kamerų irgi tik matosi, va nuo šitos vietos, tai iš vis man toks tobulas. Ir nuvažiuoja labai gerai. Griežtos formytės, man labai lempos patinka, jos tokios labai piktos. Nu, taip, gerai. Ja. Monika, pasižiūrim už pakaliuką. Lekštelk už pakaliukui. Upt. Ieškom. Atsidaryk sizifai. Sizamai. Kaip, tik atsidarė prieš tai. Jis atsidaro tada, kada jis taip pats nori. Čia yra automobilis su charakteriu, čia moteris. Šiaip? Ne automobilis, o moteris. Nežinau, neatsimenu, kaip praeitame priusė. Šitam tikrai pakankama bagažinė. Tikrai pakankama. Žemutė jinai atrodo. Bet... žemutė ir kadangi dar stiklas nusileidžia, tai labai didelio lagamino neįsidėsiu, bet tikrai pakanka. Ar turim kažką mandro labai, ne, kad nemanau, būtų galima? Čia kažko labai mandro mes neturime. Pakrovimo laidai, žodžiu. Jo. Ten kažkas va, dar žiūrėk, kiek čia vietčikės. Tai va, dėl to ten jie ir guli. Taip, turime mygtuką, kuris uždaro. Voilà, keliaujam į galą. Nu jo, dabar žiūrėk, čia bus pirmas kartas. Šios laidos istorijai, kada aš greičiausiai netilpsiu į galą. Turim tai? Ai, nu nes priekyje atsislenka. Ta prasme, aš tilpau, bet remiasi. Bet ten, žiūrėk, ten kažkas gulėjo prieš tai. Nes net man yra vietos, tai pažiūrėk. Taip, nes kažkas... Ne, kažkas šiandien gulėjo tiesiog, kažkas norėjo pagulėti. Ką čia dar turim? Čia mes turime... Galim bagažinę pasiekti, jeigu labai reikia. Labai paprasta viskas. Gerimokams. Tinkšt, viskas. Daugiau čia šildomo sėdynė, žmogau. Ir USB-C laidžiukai galima įjungti, bet... Jo, tipo ale sportinės sėdynės. Visai kur. Bet tu parimsimink priusą, kurį mes prieš tai... Apskritai priusą, kuriam tu esi sėdėjusi. Nu, čia jau visai kitoks vaizdas. Kitoks, bet aš pagalvau, jeigu būtų labai aukštas taksistas, pavyzdžiui, tik šakės. Nu, jeigu, va, taip, jeigu krepšinio šitas žaidėjas prieš tai buvęs vairuotų priusą, tai tikriausiai tu taip sėdėtum. Bet kadangi pas mus krepšininkai vairuoja kitus automobilius, tai... Čia? Tai čia gali nusimti ir išsiskalbti gal. Išsiskalbti odą? Nieko nežinau, kodėl čia užtruktų, kaip palikti. Prie vairių. Ko prisėskime žaviai. Na ir dabar Monika atsiguls. Sakiau, kažkas čia miegojo. Tai kur lekiam? Pamiegok dar. Jėdžiau, pažiūrėk. Kokia svirdelė. Labai miela, palaučiu, kaip pažiūrėt kaip su ranka. Jėdžiau. Piu, piu.
Piu, piu. Gal jau užveskim, nes šalta. Tu jau palaikyk, tada man reikia prisistumti mano, tai mano kojas. Palauk, noriu pažiūrėti, kaip tu stumiesi. Mano kojas pedalų nepasiekė. Čia rankinėlė? O, ne, žiūrėk, elektronika. Ne vėl, tai hibriduką turi. Klausyk, iš galo vairas atrodo gražiau negu iš šono. Kaip tau iš priekio? Ne, iš priekio jis atrodo taip pat... Taip pat kaip ir visi standartiniai trys automobiliai. Va čia dar gali pasidėti telefoniuką. Va. Bet taip ir patogiau. Jo. Čia dar turim daiktadėžę su dviem USB-C. Turim čia pirštinių dėtuvę. Turime čia tikrai priusišką valdymą. Aš esu už šitą variantą. Kas čia dar? Šildomas vairas! Šildomas vairas yra. Sorry. I'm having trouble understanding you. Tai jeigu kalbėtum lietuviškai, tai tikrai suprastum. Nesuprantam, su automobilis. Tai bandom važiuoti. Bet kaip tavo priekinis spidometras tavo? Aš sakau, aš jau prieš taip apie išnekėjau biškutį, tai man fainiai. Fainiai. Taip moderniai, moderniai. Nu, žinok, taip. Tu vairuoji spydau, spydau, spydau. Bet tu vairuoji priusą. Bet aš nesakau, kad nėra gerai ir nėra fainiai. Bet ta prasme, jeigu tu nori ekonomiško varianto automobilio, kuris dar ir atrodo tikrai jau nebe taip, kaip tie standartiniai priusiukai, tai why not? Ne, kodėl viskas ne? Yra gerai, vis tiek yra tikrai naujesnis, naujoviškesnis, modernesnis. Sportiškesnis. Taip, ir tos formos jos tokios tikrai kietos. Kietai atrodo. Kietai atrodo? Kietai, bet aš niekaip nesuprantu, kas va čia tokio, kodėl jisai kam jis reikalinga. Čia parktronikai, man atrodo, ne? Ne, ne, ne? O gal? Nežinau, o gal tai iš toks pusės ar kažkas. Sakyčiau, neblogai. Jo, tikrai švariai groja. Švariai, kur galima pasitikti. Nėra to tokia... Bumsiu, ko gal biškų trūksa dabar. Aš tau papūsiu. Kaip važiuojasi? Fainiai, normaliai, visai... Visai stabiliai, taip gal galiu pasakyti. Ta dinamika tokia, žinai, kai norisi, kartais tu plauki per kelią, o kartais tu visai fainiai važiuoji. Tai šiandien aš visai fainiai važiuoju. Nėra tas, kur būtų labai toks, nes matai, ta, kai garso izoliacijos nėra dabar tokios superinės, tai nu tu jautiesi kelyje, nebe taip atsipalaiduoji, kur ta, žinai, viskas izoliuoja, tu ten tau gražiai minkštai važiuoja, muzikite groja, šilta gera, nugarytė kažkas masažuoja, tai čia tiesiog, nežinau, manau, kad tiesiog tai yra praktiškas, geras automobiliuks. Man tik tas visą sakau, man vat dizaino atžvilgiu, atrodo, kad štai čia yra perteklinis nenaudojimas vietos, nes nu, čia tiesiog renkasi dažniausiai dulkės ir kažkaip vat, būtent priusas turi tą tokį, kaip čia, palangę didelę labai. Bet žinok, labai įdomu spojoti su stabdžiu, nes jis labai palaipsniui stabdo. Ne? Jis toks kitoks, jo, jis nėra tas, žinok, kur jautrus labai stabdis, bet aš vat įstabdau ir aš turiu ganėtinai taip stipriai įspausti, bet jisai vis, nu, ta prasme, aš manau, kad čia nepikins mano keleivių, kurie su manim važiuoja ir nebus to į. Tik vadu. Tu jau vežioji keleivius? Taip. Ta, gerai, bandomės, kaip Viens, priusiukas du, lekia kely. O, velniškas greitis, dangiškas greitis, važiuoji pas tave. Dar ne. Dar ne, pas mane jau seniai yra. Nu. Kažką jis čia, žinok, nepaskaičiavo. Santiklė tai, kad nepaskaičiavo. Jo, tai aš išjungsiu sportinį režimą, nes man visada su sportu būna totali nesąmonė. Start. Dar, dar. O, 11.69. Nesąmonė. Kodėl? Kaip keista, kodėl taip lietai? Nu, nes čia nėra galingas automobilis. Bet vis tiek, nu, elektro, nu, tai vis tiek elektros užkuliuką. Nu, yra, bet čia ne taip.
normalu, aš net kitaip nesitikėjau, aš galvoju, būčiau sakius... Bet aš negalau, kad 11, būčiau sakius nuo 8. Ne, aš būčiau 10 sakius, žinok, bet... Bet mes gal bandom silpnesnį modelį, nes pavyzdžiui, kai žiūrėjau, sakau, tą apžiūrą, tai pasiekė 7. Aš pasakysiu, kiek mes čia dabar bandomės. Mes turime bendrą hibridinę sisteminę galę kilovatais 104. Įsibėgėjimas nuo 0 iki 100 per 6,8 sekundės. Per kiek? Per 6,8 sekundės. Aš sakau, mes kažką netaip gal darom. Nu, davai dar. Primaigiam visus mygtukus, kad išgautume geriausią prijūsų rezultatą, nuo 0 iki 100. 3, 2, 1, opa, opa, varom! O, va čia jau reikalai. Va, kur gale? Va, kur jis? 7,8. Tiek turėjau biškį šoną, susitikėjom pasiekti. Va, mes įjungiam specialų režimą, ir sportą ir o, iškart garso yra. Yeah! O taip, lemba, 13 kablis, nu negali būti rimtai. Aš sakau, kad kažkaip įdomi. Pavargut. Bet fainiai, nu va, bent jau išsiaiškinom, ką reikia daryti, jeigu nori galę įjungti automobilyje. Tai jėga, vadinasi, nemeluoja statistiniai duomenys, tobulome ore galima tikrai 6,8. Jeigu net mes va, ant slidaus paviršiaus, belenkaip nefainas vėjas, 7 su biškiu. Žinai, ką galima pasakyti, tu vis tiek jauti, kad tu važiuoji su priesu, bet tai yra šiek tiek kitokio lygio priusas. Jo, jau biškiai ne priedukais, kurie yra labai naujoviški ir faini, ir kurie tikrai pasitarnauja. Pradėkim nuo to, kad tai yra šildomas vairas. Šildomas sėdynės. Ir vėdinamos sėdynės vasarą. Taip. Veidrodėliai. Nice. Viskas faini. Jo, tai prie pulto, Marija. Aš prie pulto ir vaizdelis iš priekį tikrai priusiškas. Nežinau tikrai, kam čia šitas skirtas. Jo, taip čia gal galim apsukti kamerytę parodyti, nes nu, tikrai standartiškai taip, kaip ir yra priusia. Man labai erzina, va šitą, kam čia tokia didelė. Bet aš sakau, palangė labai didelė palikta. Bet tai kam? Nežinau. Tu negali net nieko nei čia pasidėsi, nes tau viską užtos. Kažkas technologiškai yra taip, nes... Bet šitas fainiai, taip naujoviškai, gražiai. Jums palaikyti, nes, pavyzdžiui, mane vat, visą laiką tokiuose automobiliuose naujuose, va šitas vat, rigirina, kad yra rankinėlė, kurią reikia pamakačiolinti. Kad galėtum ir, va, čia Max yra, kiek aš save galiu atsitraukti. Viskas, aš mėgstu, kad biškį arčiau būtent, kad pakabinčiau rankelas, bet mes va su tavim kažkokį maudą įjungiam, kad biškį geriau van važiuoja. Va čia iš viso. Nu, nice, čia ant šito B. Draskosi, plėšosi. Nu. Ir čia va man yra, kadangi mes esam turėję priusą, plugina, patį pirmąjį, nes mano vyras testavosi, kaip su elektromobiliais reikės gyventi. Tai vat man kas, aš nežinau, čia gal yra mano ūgio ypatumai ar kažkas, aš mėgstu, kad sėdynė būtų žemiau, nes man patinka, nu, vairo pozicija, kad būtų, galima būtų patogiai. Tai man, pavyzdžiui, dabar aš tikrai labai patogiai sėdžiu, aš viską matau apart spidometro. Nes man reikia va taip padaryti, kad aš matyčiau jį. Nes man va šitas va užstoja spidometrą. Ir tas pats buvo nam priusio. Nežinau, kodėl taip yra. Arba reikia tada aukščiau sėdėti, bet tada bus man nepatogu. Tada tavo galva praktiškai lies. Ne, nu aš va galiu ir aukščiau pasidaryti, bet nu, man nepatogu taip sėdėti. Aš tada kaip ant taburėtės, aš nusileidžiu ir aš nebematau spidometrą. Matau, kad mes dabar važiuojam 73 ir viskas, daugiau nieko. Jeigu spidometras būtų arčiau, tada viskas gerai ir tau vis tiek dengia? Arčiau nepadės, nes vairas daubo, nu, čia dauba ta padaryta tokia. Tau nebuvo iš tos problemos, o čia aš matau per pusės skaičiukus, va dabar šiam 5. Aš jau problemų turiu. Tu gyvenime neturi problemų. O prasiplauna, žiūrėk, iš karto išvalykim. O, prasiplauna. Va, žiūrėk, kaip iš karto gerai. Ryškiau aš šitos funkcijos savo automobilį noriu. Noriu. Nu gerai, matos, viskas tvarkoja. Nežinau, viskas gerai, nes žiūrėk, reguliuoja tave ir neleidžia tau viršyti greičio. Ir dar netgi bando vairuoti kažkiek. Viską pati. Žodžiu stengiasi daryti, ką daro nauji automobiliukai. Mhm.
Taip pat man tas dizainas nepatinka. Jeigu jis būtų šiek tiek. Jo, man ta palangė nepatinka visai. Palangė ir tas vairas šiek tiek, bet čia jau viskas mielai, pažiūrėk, ten pavarūštas virtis. Jo. Automatinė, man mielai atrodo, kažkokia kitokia. O tas vairas tai galėtų būti, Man sakau, man vienintelis minusas yra tai, kad kai aš sėdžiu patogiai, aš nematau greičio normaliai, tik per pusę dengtus skaičius ir čia jau ir anam prijausia, aš tą atsimenu. Tai neišsisprendė šitas momentas. Ta palangė tikrai nervina, nes čia yra dulkių rinkikla absoliučiai. Totaliai. Kaip tik pat švietė saulė. Jo, ir nesuprantu, kodėl jinai, bet čia matyt kažkoks... Nu, jūs nesivalo. Kažkoks čia yra matyt techninis dalykas, kurio reikia žinoti, kodėl šitai būtent padaryta. Va, o šiaip tik ką aš žinau. Čia galėtų būti tikrai labai neblogas darbinis akriukas. Čia gali būti darbinė mašina. Bet iš išorės iš jų kietai atrodo. Jo, bet aš būtent vat, sėdint vidui, ne, ir jos pliusus vardinant, kad šis priusas atrodo žymiai geriau negu prieš tai buvę priusai, net nesvarstytina, net nebejotina, tikrai faktas. Geriau. Faktas. Bet vat, kas vairuoti galėtų, tai tikrai galėtų įmonės tokius va, automobilius savo darbuotojams duoti, nes jie yra taupus, nieko labai tokio, žinai, kur kažkokių pribumbasų, perdėtų reikalingų, yra viskas, ko tau reikia. Yra net šildomas ir vedinamas sėdynės. Tai čia jau yra daugiau, negu reikia darbiniam automobiliui, žmonėm, kurie taupo. Galėsim, tai šiandien galim ir apibendrinti, aš galvoju. Galim važiuodamas apibendrinti. Išorė man atrodo smagiai. Vis tiek kaip... Reikia kaip lyginti priusą su priusu. Tai šiam priusui už išorę tikrai duodu žymiai daugiau negu prieš tai. Tai tikrai duočiau stiprų aštuntuką. Aš gal neduočiau daugiau, nes tikrai pasistengia matosi hybridė, kas kūrė, kas gamino, tai aš gerus devynis, tokį stiprų devintuką duočiau, nes tikrai įdomiai atrodo, jis net labai sportinį primena, tikrai negalima, čia kaip, sakau, tai vienoje apžiūroje žiūrėjau lygino su Lamborghini, tai negali, bet nu, tarkim, tebūnie, tokios labai aštrios formytės, tikrai tokio sportiškumo priduoda ir spalva daug duoda. Jo, spalva faina. Vidus tai man patinka, nes jisai daug kur yra detalių, nu kaip daug kur, gal ne visai kur daug kur, bet tos multimedijos gražiai, spidometras, visai taip naujoviškai viskas padaryti, tik man keista, kad jie, nu atnaujinkit ir vaira, atnaujinkit. Bet prisimink, Toyota visur taip yra. Toyota yra visur taip. Tai bet kodėl taip? Nežinau, vairas yra paskutinė vietoj kažkai. Dalyką nori palikti, bet nu palikit ženkliuką, to užtenka, visi palieka ženkliuką. No. Ne, bet čia yra kažkoks Toyotos bairis, aš nesuprantu, kodėl jie taip yra. Jie, pavyzdžiui, atnaujina kažkai vieną vietą. Mhm. O kita, aš atsimenu, kažkurį mes visai neseniai bandėmės automobilį, kur priekyje viskas buvo moderno ir faina, o va čia buvo viskas pamiršta ir palikta, kad ai, bus biškį plasmasės. Jo, bet čia gal komplektacija, aš netgi, kad tu vairą komplektacijoje gali pasikeisti visiškai. Tai va, tai už išorę tu duodi 9-8, už vidų. Man toks 7,5 link 8 galėtų būti. Nu, bet aš tiek, tarp 7-8. Nes vis tiek, atsakau, tos multimedijos naujas, nes tie mygtukai palikti, aišku, daug funkcijų labai naujai. Gal iš tikrųjų vis tik 8, nes, sakau, atsirado tos funkcijos, kurios fainos. Fainos. Šildomas vairas, veidrodėliuose matai, ar gali, ar negali lenkti, viskas tavo lemputės elektroniškai jo viskas žipsi. Šildomas vadinamos sėdynės ir taip toliau visokį režimą į sport mode ir taip toliau. Ir šiaip hybridas, tai fainiai, 8. Aš 7,5 duočiau. O emocija, nu, labai sunku tokios automobilėse kažkokią wow padaryti. Jo, bet nepasikeitė, kai mes supratom, kad vis tik įsilegėjai 13 ir 11 sekundžių. Mes pačios savo padėjome tą emociją susikurti, nes tikrai užtenka galios šiame automobilyje, tikrai užtikrintai lenktom, jeigu būtų tikrai rezultatai tik 13,5, tai tikrai būtų vertas šitas automobilis 5-6, bet kadangi viską atradom, tai džiugu, mes įsibėgėjom per 7 su trupučiu ir tai yra labai gerai, todėl sakyčiau, kad emociją irgi duočiau 8. Aš sakyčiau, apskritai, šis automobilis yra tvirtas 8. Manau, kad pritariu tau, nes taip ir gaunas iš mūsų visų valų, nes aš irgi duodu už emociją 8, nes nebuvo čia kažkas tokio super duper wow, bet ir nebuvo tikrai, kad negalėčiau sakyti, kad nesąmonė. Ne, fainiai. Tikrai taip, tai ką? Ačiū, kad žiūrėjot ir susitinkam kitą antradienį. Taip, arba YouTube, pasižiūrėkite mūsų kanalą, bet kurio jums patogiu metu. Iki. Iki.
Ieškote ekspertų dantų implantacijai? Bešara klinika išrankiausiems.